Žmogus iš išorės gali atrodyti tvirtas ir pasitikintis, bet gyventi įtampoje ir nerime. Jis gali būti be galo drąsus, bet išgyventi panikos bangas. Gali atrodyti sveikas, atritikas, o jaustis blogai gali net spindėti iš laimės, o viduje eiti per pragarą. Yra daug stiprių žmonių, bet stiprybė kainuoja kartais net labai brangiai, o geležinės kaukės palaipsniui veda į įvairius negalavimus. Žmonės gali atrodyti turtingi, bet skęsti skolose, atrodyti nepavydus, bet savo viduje išgyventi skausmą. Gali ramus bei abejingi atrodyti, o iš tiesų virti jausmuose. Gali ir gražus atrodyti, prisižiūrintis, o viduje visiškas chaosas. Tikroji stiprybė ne visada būti stipriu. Kartais stiprybė tai rasti jėgų būti savimi. Kita kartą ir silpnu, bejėgiu pasimetusiu, ašaruojančiu, palaužtu. Žmonės mums retai parodys tikruosius save. Piktus žmonės dažnai lydi baimę. Atminkite, ten kur pyktis, ten ir baimė, ten pagalbos šauksmas. Ten kur krūvos draugų, ten kvepia vienišų. Ten kur namai pilni šviesos, gali gyventi depresiją. O kartais labiausiai pagalbos reikia tiems, kas atrodo stipriausias, kas šypsosi plačiausiai ir juokiasi linksmiausiai. Mes niekada nepajausime žmogaus, jei nebandysime išvelgti giliau, pastebėti daugiau, pajausti subtilėliau. Dažnai pikti storžieviai, tie vieninteliai, kurie nelaimėje mums padės, o meilus saldžia balsai. Ne, visur yra dvi medalio pusės, visur tikrovė susidvejina. Niekada nespręskite apie žmogų lengvabūdiškai, stereotipiškai, paviršutiniškai. Šis pasaulis gana atšiauri vietą leisti sau prabanga visada būti savimi, tad žmonės patalpina save į skafandrą ir bando išgyventi toje aplinkoje taip, kaip jam leidžia jo paties jėgos ar galimybės. Stiprius žmonės gamina ne horoskopai, ne kursai ir ne tylos stovyklos. Jos gimdo gyvenimas, patirti žaizdos randai. Kartais mes elgiamės grubiai su tais, kuriems švelnumo ir dėmesio reiktų labiausiai, kurie mums atrodo visada susitvarkys patys, viską gaus ir pasieks savaime. Nes kas jau kas su jais, tai tikrai nepražus. Gal ir taip, o gal ir ne. Galbūt jam liko jau visai nedaug. Gal tik vienas lašelis, nepamirškime to. Tikrovė dvejinasi, šviesa eina kartu su šešėliu. Gėris koja kojon su blogiu,